Na, tai kaip dabar jau pasirodė? Kaip jaučiasi? Puikiai. Mes jaučiamės normaliai, puikiai džiaugiamės, kai išlažės žiūrim, kai taip sekasi, bet visą laiką Zana pirmoje vietoje yra svarbiausia mūsų artimiausi žmonės, tai jos mama, jos šeima, mano globėja, su šeima, čia yra svarbiausia, kad palaiko. Ir aišku, tiek jos draugam, tiek mano draugam, gerbėjams, tai čia yra pirmoji vieta, dėl to tas projektas ir vyksta, dėl žiūrovų, dėl mūsų, vis tik tai stengiamas, kaip neprofesionalai sušokti, parodyti tai, ką būtų. Tai pirmiausia, norėčiau mūsų namus poros padėkoti gerbėjams, kad jie yra, tikiuosi buvo ir bus. Bet, pavyzdžiui, Radžiai, praeitą kartą stebėjau komisiją ir negalėjau, kad šį kartą jau taip gyrė. Malonu, kad vis tiek, ar ne? Tai visi malonu, kai pagyrė, o ne kai sukritikuoja. Tai, nu, aišku, vienas žmogus tą kritiką kitaip priima, negiliau, netaip. Aš iš tų žmonių mingesnių, galbūt netaip taip reikėtų reaguoti kartais į kai kurią kritiką, nu, bet tai čia yra gyvenimas. Ne, kritikos mes galbūt neturėtume kur tenau tobulėti ir stengtis. Nes jeigu nekritikuota visą laiką, rašyti vien gerus balus. Taip, aš netgi noriu pasakyti, kad ta kritika turi būti tiek teisinga. Kartais būna nesamodinga. Kad neteisinga, kad nesijaučiama. Taip, kad per daug klausimų neskirsim komisiją. Šiai dienai pasisekė, ačiū. Ačiū. Dar palaukite. Pirmą vietą sakau, turėtų turėti gerbėjai prie balsų. Ką tu tam padarėjai? Kolodukas tam buvo? Jo, nes aš šiai dienau only you, bet aš mačiau gražesnę gerbėją. Jai liko tik šokoladukas. O kodėl pasirinko šias įvaizdžius? Todėl, kad Elvis Presley's jau tarp kitų sugalvojo partnerį, šitą visą siužetą, nu, Elvis Presley's jisai buvo tikrai labai garsus, netgi kai aš pats buvau Amerikoje, mes buvome jo parduotuvėse, aš daug ką ir parsivežiau. Tikrai žmonės ten myli jį ir, man atrodo, ne tik Amerikoje, bet visam pasaulyje buvo garsus žmogus šių dienų. O tau patinka? Taip, man labai patinka. Ir tas vat, jo muzikos stilius, įvaizdis? Tai yra rokenrolo karalius, tai yra daug ką pasako. O tau kaip? Saulė, aš norėsiu viską pašnekėti. O tau kaip tas įvaizdis? Na kaip? Nemažinkiu, ką aš mėgau. Bet tokia vat, kaip tu su suknelė, tau smagu, tokia vat, mergičko būti, ar tokia vat, maloniau būti? Ne, iš tikrųjų, scenoje reikia keistis, turbūt vis kitokiem ir šokti po įvairiausius šokius, kad galima būtų atsiskleisti įvairiapusiškai, o ne vien būtų visą laiką vienodiem ir taip smagu. Tai kiekvienas šokis sukuria tam tikrą savotišką stilių ir sužetą.